paskutinės pirmenybių rungtynės. Po lygių rezultatų 2-2 pasibaigusios reguliariojo sezono serijos, po ketverių metų pertraukos, Vilniaus Rytas ir Panevėžio Lietkabelis šiandien pradeda sportinės intrigos požiūrių. Prieš Klaipėdos Neptūną 6 žaidėjai Panevėžio Lietkabeliui rinko 2 ženklį pelnytų taškų skaičių. Kailas Vinalesas rinko tik tai po 5. Jos bus Dovis Bičkiauskis, kadangi Lietkabelis turi itin pavojingų žaidėjų gynėjų grandyje, tai ir Vinalesas dabar įsirašantis. Greitas taigės, kaip bes rankas turi Augustas, na panašiai kaip ir jo tėtė Šarūnas turėjo. Ir dar sykį sėkmingai apsigina Rytas. Gytis Radzevičius greitame puolime gražus euro žingsnė. Metimas netaiklus, bet Martynas. Augustas Martynas. Normantas prieš Andrių Geudlo, kad daug klaidinančių judesių, vėl perdavimas Gagičiui ir vėl taškai. Prieš po krepšę, būdas to taškai šio vakaro rungtynėse. Ir vėl Ryto persvara ūktelį iki 10, bet labai labai neilga Marginis Normantas. Tiek Normantui, tiek Vinalesui nekrenta, atsiprašau, tiek Normantui, tiek Valinskui. Tiek metimai iš toli, Andrew Geldmakas iš antimesnės. Na, Giedriaus Žibėno gerai besiginančio ir gerai puolančio gynėjo kombinacija laikosi visų rungtynių metu. Erikas Venskus, gražus judesys ir gražus. Niekas jo netitveria nuo krepčio. Bičkauskis laisvas ir 3 taškai. Jonas Čanakas pastarosiomis minutėmis remiasi Džordžą Gagičiumi. Efodas pašokdina, suklaidina. Juoda diena Lipkevičiui, beje, per 13. Ir Girdžiūnas. Kokie ilgi žingsniai. Jonas Čanakas taip pat mato, jog ne kapitono diena. Čia Kailas Vinalesas meistriškai. Turinė už ilgo pakeičia energingas Rytas, bet ten toje atakoje atėjo vakaras. Mindaugui Girdžiūnui, o Margiris Normantas. Du taškai su Domio Bičkausko pruičia. Džordžą Gagičius išeina aukštai pasitikti varžovų kamuolį valdančio krepšininko. Lukas Uleckas. Žiečių kvintetas, bet ten kol kas tą entuziazmą Rytas. Šaudo štai tokiais epizodais. Maldūnas ima kamuolį po netiklaus Vinaleso metimo. Dar viena galimybė Kailui Vinalesui. Ir čia taškus pelno amerikietis. Aštės. Kerta mirtinais dūriais. Ir laisvas metė gaudė Lukas, tai ką galima kalbėti apie Lietkabelio. Čia pasakydamas dar kartą Arnas Burkevičius. Oi, dar kartą taikiai. Kevičius Echodai. Ir įveikia Maldūno gyvimą. Trečias jam puolime atkuotas kamuolys, 13 Vilniaus Rytui. Tačiau ta treniruotės režimo kova aikštėje. Iki galutinis rezultatas 97-72. Ryto krepšininkai nušluoja Lietkabelio komandą.